Ponios ir ponai, ladies and gentlemen, pasitikite, please welcome 2019 BetSafe LKL apdovanojimų ceremonijos vedėją, the host of the BetSafe LKL 2019 award ceremony, Mr. Justinas Jankevičius. Labas vakaras, sveiki. Labas vakaras, krepšininkai. Labas vakaras, brangus masažuotojai, treneriai, asistentai, gerbiami svečiai, premjere. Labas vakaras, kaip jaučiatės? Šventėt gerai pergalę? Tai sveiki visi susirinkę į esminį metų įvykį, kur mes apdovanosime pačius geriausius šių metų krepšininkus, komandas, organizacijas. Ir aš norėjau kreiptis į visus krepšininkus labai, ko gero dėl to, kad čia yra ta šventė, kur mes visi susirenkam susitaikyti, tai aš iš karto norėjau atsiprašyti už visus tuos dalykus, kuriuos aš jums sakiau sezono metu, sėdėdamas pirmoje eilėje, tai nepriimkite asmeniškai, aš pasitaisysiu, kitais metais bus daug baisiau. O šiais metais mes čia susirinkome švęsti krepšinio. Tam, kad jūs prisimintumėt, kad jūs esate krepšininkai, įspūdinga Lietuvos visuomenės kasta, kurie ne tik tai yra sportininkai, tačiau ir nuo seniausių laikų kėlė Lietuvos tautiškumą ir tautinę savimonę tada, kai ją iš mūsų bandė atimti ir jums šis deglas buvo perduotas praeities kartu ir jūs dabar jį nešate ir jūs esate krepšininkai, kurie
Ir dar vieną sezoną mums ir galiams dovanojate džiaugsmo, pykčio, ašarų, pavydo ir visą spektrą emocijų. Ir aš labai norėjau jums padėkoti už tai. Krepšininkai, krepšinio bendruomenė, labai labai ačiū už šį sezoną. And now to our foreign guests, welcome to the beautiful city of Vilnius. It is one of those very few times when Vilnius becomes the center of Lithuanian basketball universe. Unfortunately, during the rest of the year, we are forced to outsource that privilege to Kaunas. But today we are here to celebrate basketball. And I'd like to start our evening off with a great quote by a great coach, Vince Lombardi, who said, "Winning isn't everything, it's the only thing." And this is why today we are gathered here to celebrate the outstanding achievement of some of the greatest basketball players this year. Ladies and gentlemen, let's start the show! Ir ilgai nekalbant, mes keliaukime iš karto prie mūsų pirmosios nominacijos. Dėmesio į ekranus! Geriausias jaunasis žaidėjas, Young Player of the Year. Juo pretenduoja tapti. The nominees are Matas Jogėla. Gytis Masiulis. Deividas Sirvydis. Na ir įteikti apdovanojimo norėčiau pakviesti į sceną, ponios ir ponai. Pasitikite Lietuvos rinktinės ir Memphis Grizzlies žaidėjas Jonas Valančiūnas. Užteks aukščio. Tik tai prieš pradedant, aš norėjau pristatyti jums šią žavingą damą. Čia yra Viktorija ir tuo tarpu, kai Jonas yra globojamas Memphis Grizzlies, Viktorija yra globojama Rimanto Kaukėno labdaros fondo. Taigi mes ant scenos turime ne vieną, o netgi du milžinus. Ar galėtume paploti Viktorijai, prašau? I'll just translate to the all of our foreign guests that we have not one but two giants on stage. The other one is Viktorija. She is she's taken care of by the charitable fund of Rimantas Kaukėnas, who helps a lot to these small giants and their families battling the disease of sneaky cancer. So, ladies and gentlemen, once again, could you put your hands together to Viktorija? Ir mes simboliškai norėtume kiekvienam iš čia į sceną lipančių Rimanto Kaukėno fondo globojamų vaikų įteikti po kamuolį vien tik tam, kad parodytumėm, kad tai, ką simbolizuoja krepšinis, nes būtent sunkus darbas, nepasidavimas jokiomis aplinkybėmis ir tikėjimas yra būtent tai, kas mums padeda laimėti ne tik tai krepšinio aikštelėje, bet ir gyvenime. Tai kiekvienam iš vaikų mes įteiksime po krepšinio kamuolį, o dabar, Jonai, jūsų rankose yra tai. Sveiki visi, visų pirma. Aš tai labai bijojau čia, jaudinausi, bet Viktorija man padrasino mane, sako, toks didelis ir bijai čia, nai, nu, sakau, nu, būna taip. Tai va. Turiu garbės nominuoti geriausią jaunąjį žaidėją, kuriuo tampa Gytis Masiulis.
Sveiki visi čia susirinkę. Noriu tikrai padėkoti tiems žmonėms, be kurių aš nebūčiau čia, kur esu dabar. Tai visų pirma būtų treneris Kazys Maksvytis. Norėčiau padėkoti. Ačiū jam, kad jis manim pasitikėjo ir suteikė šansą žaisti aukštam lygį. Po to norėčiau padėkoti savo tėvam, kurie mane palaikė, kai man buvo sunku. Ir be abejo savo komandai, kurie mane pavertė geresnių žaidėjų ir jaunimo brigadai, kurie mane pavertė geresnių žmogumi. Ačiū. Ačiū labai Gyti. Ir ačiū labai Jonai, visa komanda, dėkui labai. Ačiū Viktorija. Dėkui labai, na, o dabar nuo jaunojo žaidėjo mes keliaujame prie dar vienos nominacijos dėmesio į ekranus. Geriausiai besiginantis žaidėjas Defensive Player of the Year. Juo pretenduoja tapti. The nominees are Arnas Butkevičius. Artūras Jomantas. Thomas Walker. Na, o paskelbti nugalėtoją aš norėčiau pakviesti sceną įmonių grupės Dojus generalinį direktorių Donatą Dailidę. Taigi, man didelė galbė paskelbti, kad geriausiai besiginantis žaidėjas yra Thomas Walker. Defensive player of the year. Just like to say it's been an honor to be a part of an incredible club like Žalgiris with so much respect from top to bottom to this club. And a great league to be a part of as well. Awesome event tonight. And it's awesome to get to share something like this with my family here. And that's truly what it's been. So very, very special to me. And thank you. Ačiū labai. Trumpai išverčiant, man atrodo, jam patinka Žalgiris. Na, o dabar, ponios ir ponai, kita mūsų nominacija. Dėmesio į ekranus. Metų momentas. Play of the year. Ir įteikti statulėlę būtent šiai nominacijai, aš kviečiu Apex pardavimų vadovą Samuel Edwards. Samuel Edwards. Hello. Hi. Hello. So the winner is, on behalf of Apex, Gytis Radzevičius. Žiauriai gražu.
Taigi, sveiki visi. Noriu padėkoti ir galim, kad balsavot ir išrinkot. Tikrai malonu atsimti šitą prizą. Ačiū. Ačiū labai, Gyti. Na, o dabar dar viena ypatinga nominacija. Ponios ir ponai, dėmesio į ekranus. Metų treneris, Coach of the Year. Juo pretenduoja tapti. The nominees are Dainius Adomaitis. Tai yra mūsų darbo dalis. Kai yra blogai, tai tu turi priimti tą kritiką. Kada yra gerai, tu čia negali labai džiaugti, šokinėti iš to džiaugsmą. Šarūnas Jasikevičius. Žinau, kur esu. Visą laiką pabrėžiu, kad labai bus sunku mane čia ištraukti. Reikės galbūt išspirti dviem kojom pro duris. Kazys Maksvytis. Labai norėsiu baigti atsidėkoti Klaipėdai klaipėdiečiams medaliais ir džiaugiuosi, kad tą padarėjau. Taigi, ponios ir ponai, metų treneris, Coach of the Year ir įteikti statulėlę. Aš noriu pakviesti aprangos grupės generalinį direktorių Rimantą Pervenecką. Labas vakaras, ponios ir ponai. Labas vakaras, mėly krepšinio bendruomenės nariai. Labas vakaras, premjere. Man didelė garbė paskelbti nominaciją. Bet man atrodo, kad Lietuvoje vyriausių trenerių yra žiauriai didelė konkurencija. Mūsų beveik 3 milijonai, man atrodo, nori būti vyriausiais treneriais. Ir jie tikrai labai gerai žino ir pažįsta šitą darbą. O ir rimtai, tai metų treneris, na, man atrodo, visiems ir taip aišku, brangiausias visų laikų Lietuvos treneris Šarūnas Jasikevičius. Labas vakaras visiems. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti Dainių ir Kazį su puikiu sezonu tikrai. Noriu padėkoti mūsų organizacijai, asistentam, Robertui, Pauliui, mūsų merui, premjerui. Ačiū jums už viską. Thanks to all my guys for being there every day, for putting up with me. Let's hope we can do it some more. And to all the fans, thank you for this evening. Bye. Ačiū labai. Ačiū labai, na, o dabar atėjo laikas dar vienai ypatingai nominacijai. Ponios ir ponai, dėmesio į ekranus. Už džentelmeniškumą sporte ir gyvenime. Wolfas Engelman Sportsmanship Award. Juo pretenduoja tapti. The nominees are Valdemaras Chomičius, Rimantas Endrijaitis, Rolandas Matulis, na ir įteikti šios statulėlės aš kviečiu Wolfas Engelman, generalinį direktorių Mario Horbačiauską. Labas vakaras, gerbimi ponai ir ponios. Mėly krepšininkai, didelė garbė man pristatyti šių metų džentelmeną. Ir jis yra, na, tikriausiai šiemet ir negalėjo būti kitaip. Tai yra legendinis krepšininkas ir treneris Valdemaras Chomičius. Labas vakaras visiems.
Nu, nepasakyčiau, kad labai aš jau džentelmeniškas. Kai žaidžiau, aišku, vieną turėjau techninę baudą. Kada tapau treneriu, kiekvienas varžybas jas gaudavau. Ir kada buvau treneris ir žaidėjas, nu, gavau tokią techninę baudą, kad turėjo mane išvaryti. Bet stengiuos, tobulėjau ir ačiū už prizą. Gerą vakarą visiems. Ačiū labai, treneri, dėkui. Ačiū. Atėjo laikas išvysti dar vieną nominaciją. Ponios ir ponai, dėmesio į ekraną. Taigi, LKL akademija. Tai yra akademija, kurios tikslas yra suteikti studentams galimybę panaudoti savo žinias įgyvendinant LKL ir vietos bendruomenių projektus, rinkodaros, komunikacijos, viešųjų ryšių, renginių organizavimo srityse. Žodžiu, labai prašmatnus darbas atlikti praktiką, ponios ir ponai, kuris gimdo fantastiškus specialistus, kurie gali išbandyti savo jėgą savo mylimame sporte. Na ir įteikti šią ypatingą nominaciją, aš norėčiau pakviesti Western Union vadovą Lietuvoje Šarūną Šuipį. Labas. Labas vakaras. Labiausiai patobulėjęs studentas šiais metais, the most advanced student of the year, Vaidas Jukavičius. Vaidai. Ir šis seras gauna 500 eurų čekiną, o čia žavingi studentai, kurie taip pat dalyvavo LKL akademijoje. Sveikinimai. Bet čia, žinokit, pasakykit, ką nors žavingo. Tai labas vakaras, ačiū visiems. Štai yra mūsų šių metų komanda, su kuria, manau, nuveikėm tikrai daug. Tai norėtume padėkoti Ugniai Paškvičiūtei be galo. Labai dėkojam taip pat ir LKL administracijai. Ir klubo vadovams, kurie mumis pasitikėjo ir suteikė galimybę tobulėti ir augti. Tai ačiū Jums labai. Ačiū labai. Dėkui labai komandai. Dar kartą padarykite ovaciją šitiems jauniems žmonėms. Jie jau visai netrukus atims iš Jūsų darbą. Ponios ir ponai, na, mes keliaujame prie dar vienos nominacijos. Dėmesio į ekraną. Metų organizacija. Organization of the Year. Na ir įteikti metų organizacijos laurus aš kviečiu UAB Amberfood generalinį direktorių Gediminą Balnį. Džiugu, kad šiemet ne visi apdovanojimai patenka į Kauną, tai man garbė paskelbti metų organizaciją Klaipėdos Neptūnas. Na ir atsimti organizacijos, aš kviečiu Sigitą Ambrazevičių, dalininkų atstovą, ir kartu pažiūrėkime filmuką apie fantastišką Neptūno klubą. Jau. Tai aš kai vis laiką sakiau, mes turime dvi komandas pas savo organizacijų klube. Tai viena komanda tai žaidėjai su treneriais, kita komanda tai yra ofiso darbuotojai, direktorius, sporto direktorius. Tai be mūsų antros komandos nebūtų ir mūsų pirmos komandos. Tai ačiū abiem komandom. Ačiū labai. Dėkui. Na, o dabar mes jau esame pasiruošę keliauti prie kitos mūsų nominacijos. Thank you.
ponios ir ponai. Kaip visi, viskas gerai? Iš jūsų šventiškų veidų matau, kad viskas puikiai. Edgarai, viskas gerai? Ar tiesiog pas jūs čia defaultinė nuotaika visą laiką tokia? Gerai, mes esame pasiruošę keliauti prie dar vienos nominacijos, taigi kaip ir praeitus kartus, dėmesio į ekraną. Ir įteikti apdovanojimą už šią gražią tradiciją tapusią nominaciją, aš norėčiau pakviesti LKL generalinį direktorių Romualdą Brazauską. Ponios ir ponai, padarykite triukšmą! Labas vakaras. Lietuvos krepšinio lyga tęsia gražią tradiciją didžiųjų mūsų renginių metu pagerbti nusipelniusios krepšinio lygai žmonės. Man be galo didelė garbė įteikti LKL apdovanojimą už nuopelnus Lietuvos krepšinio lygai. Tikrai galiu išsireikšti didį žmogų Rimantą Kaukėną. Žinai. Ponios ir ponai, dar kartą padarykite triukšmo šiam daugiavaikiam tėvui. Aš visų pirma noriu padėkoti už tokį gražų pripažinimą, bet iš tikrųjų tai yra pripažinimas jum dėl to, kad visą tai mes darom visi kartu ir be jūsų pagalbos tai būtų neįmanoma ir esu laimės kūdikis, kad gyvenimas suteikia tokią galimybę padėti sunkiai sergatiem vaikam. Ačiū jums už jūsų didelę širdis, be galo esu dėkingas. Ačiū, myliu jūs visus, dėkui. Ačiū, Rimantai. Beje, ar jau esate pasiruošęs grįžti į krepšinį? Dar ne, galbūt kitais metais. Ačiū labai, dar kartą, plojimai Rimantui. Ir audringos ovacijos milžinams. Na, o dabar mūsų vakaras pasiekė tą akimirką, kurios laukia kiekvienas žaidėjas, nes nepaisant to, kad mes visi žinom, taip, jūs žaidžia dėl komandos, svarbiausia komanda, čia nieko aš nevertas, svarbiausia yra komandos draugai, taip. Ir vis tiek malonu gauti, ne, kažkokį tai apdovanojimą. Vis tiek kažkaip tai, nu, namie pasistatai, gražiai spintoje stovi. Tai štai dabar ir atėjo laikas dar vienai nominacijai. Dėmesio į ekraną. Simbolinis penketas. All LKL First Team. Na ir LKL trenerių išrinktas simbolinį penketą pristatys BetSafe prekės ženklų vadovas Lietuvoje Andrius Lapienis. Sveiki, sveiki. Kaip jums šis sezonas? Jums neblogas, mums ir galiams va Jėzus tu Marija, kiek mano draugų išsirovė plaukus dėl to, kad BetSafe pastatė. Gerai, labas vakaras visiems ir nieko nelaukdamas kupu paskelbti simbolinį penketą. Žygimantas Senavičius. Thank you.
žodžių? Galima Žygimantui porą žodžių, jisai mėgsta pakalbėti, žinau. Labas vakaras. Tai ką, norėčiau padėkoti tiem žmonėm, kurie man padėjo sugrįžti į aikštelę ir mėgautis krepšiniu. Tada Prienų SkyCop organizacijai, kuris rizikavo pasikviesdama mane. Ir žinoma, treneriui Šeškui, kuris man davė svarbią rolę. Tai tiek, ačiū. Sakiau? Marius Grigonis. Ne? Mamai, tėčiui bent jau. Aš irgi norėčiau padėkoti mamai, tėčiui, be abejo žmonai. Visiems, thanks to all you guys, even to the coach. So, thank you a lot. Edgaras Ulanovas. Ačiū. Ne, šiaip visiems noriu padėkoti LKL-ui, visoms komandoms, priešininkams, be visų mūsų priešininkų nebūtume ir mes tokie žurnalistam, kai reikia biškį kritikos, visada sveika. Ir to you all guys, thank you. Arnas Butkevičius. Vakaras visiems, tai kaip ir visi turbūt norėčiau padėkoti žmonėm, kurie daugiausiai prisidėjo prie apdovanojimo, kurį gavau, tai komandos vadovybei, komandos treneriams bei žaidėjams, tai čia yra didelis jų nuopelnas ir be abejo išskirtinė padėka tai mano žmonai už mažąjį mūsų įkvėpimą ir gal vieną dieną mes surinksim savo atskirą startinį penketą. Oho! Žmoną į vandens paduokit. Okay, and the last one, Brandon Davis. Vakaras visiems. Thank you for this award. Thanks to my teammates. Coach Masulis, thanks to you. Extra work, me and you. You don't get enough love, so I'm making sure I shout you out. Efka, Eustace, all you guys. Nerka, behind the scenes, you guys do a lot of work, so just showing you love. Thanks, everybody. Ir dar kartą, ponios ir ponai, audringos ovacijos mūsų startiniam penketui. I forgot Coach D. Ačiū jums labai. Gal apsikabinkit prie bendrai fotkiai. Čia paskutinis šansas visiems kartu. Nu va. Ačiū jums labai. Na, o dabar mes keliaujame prie dar vienos nominacijos, tiesa, aš nežinau, apie ką eina kalba, aš nemačiau, bet sako, gerai tenais buvo. Tai dėmesio į ekranus. Naudingiausias finalo serijos žaidėjas, Finals MVP. Va, man dėja teko dirbti, aš nemačiau nei vienų rungtynių, sakė kažkaip tenais per Marytės plauką, ne, buvo. Tai norėčiau pakviesti
būtent naudingiausio žaidėjo prizą įteikti. Ponios ir ponai, kompensa pardavimų departamento vadovas Dainius Baltinas. Labas vakaras. Ponios ir ponai, pasveikinkime visi naudingiausią finalinės serijos žaidėją Edgarą Ulanovą. Ačiū dar kartą, tikriausiai prieš tai pamiršau paminėti fanus, nepasakiau, tai visiems fanam ačiū, tuo pačiu ir priešininkų fanam, malonu visada, kad jie palaiko ir mėgsta pašnekėti kandžiai. Nežinau, ačiū, sakau, be jūsų visų nebūtų ir čia nieko, dėkui labai. Ačiū labai, dėkui. Na, o dabar atėjo laikas dar vienai ypatingai nominacijai. Laimėtojus mes laikėme labai kruopščioje paslaptyje ir niekas nežino, kas laimės, tačiau štai ir tuo yra ypatingas mūsų šis vakaras, kad bus puiki proga išsiaiškinti. Ponios ir ponai, kita mūsų nominacija, dėmesio į ekraną. Trečios vietos nugalėtojas. Kasgi tai galėtų būti? Na, o pranešti, kasgi laimėjo trečią vietą, aš kviečiu Klaipėdos miesto mero pavaduotoją Arvydą Cesiulį, Lietuvos Respublikos švietimo mokslo ir sporto ministrą Algirdą Monkevičių ir Lietuvos krepšinio federacijos generalinį sekretorių Mindaugą Špoką. O Mindaugo, ne? A, sveiki. Taigi, trečios vietos nugalėtojai, jūros dievai, Klaipėdos Neptūnas. Trečiosios vietos nugalėtojai, third place, Klaipėdos Neptūnas. Čia jau ta vieta, kur Neptūnas, stokit vyrai, trečia vieta, bronza, pasveikinkite bronzos laimėtojus. Buvo labai sunku vadovauti savo komandą ir tikrai turėjom ambicijų tiek komandą, tiek aš asmeniškai čia atvažiuoti į Vilnių ir parodyti kažką daugiau. Vėl iš naujo reikės kovoti iš savo buvo iš naujo įrodyti, kad galim būti mažiausiai antri. Beje, mūsų vienas iš lyderių, kad išsiaiškinsim šitoje serijoje, tai mes išsiaiškinam ir dėja šitoje serijoje buvo stipresnis rytas, dėja dabar reikia apsiraminti ir persiorientuoti į kovą dėl trečios vietos. Žinau, kad bronzos medaliai yra labai gerai. Ir džiaugiuosi, kad Neptūnui, klaipėdiečiams, pavyko, kaip sakant, atsikovoti trečią vietą. Kažkada sakiau sudiją, buvo interviu, dabar manau, kad sakau Klaipėdą iki.
Treneri, gal porą žodžių? Aš tai žinau, ar jūs, ar... Na, dar kad norėčiau pasveikinti visą savo komandą. Ačiū varžovai. Varžovams tikrai nebuvo lengva. LKL'as kaip visad stiprėja ir kiekvienais metais yra sunkiau iškovoti medalį, taip kad mes tu nusipelnėm ir sveikinam visus. Ačiū labai, dar kartą. Bronzos medaliai Klaipėdos Neptūnas. Aš išskirtinę meilę Klaipėdos Neptūnui turiu vien tik tai dėl to, kad joje dirba vienas iš mano mėgstamiausių krepšininkų, LKL čempionas ir Kauno miesto garbės pilietis, ponas Zavackas. Mes dar vis prisimenam, ponas Zavackai, mes dar vis prisimenam. Gerai, na, o dabar atėjo laikas dar vienai nominacijai. Ponios ir ponai, dėmesio į ekranus. Antros vietos nugalėtojai – sidabras. Ir įteikti sidabro medalius aš noriu pakviesti Vilniaus miesto administracijos direktoriaus pavaduotoją Adomą Bužinską, UAB Olifėja generalinį direktorių Antaną Murašką ir LKL generalinį direktorių Romualdą Brazauską. Sveiki. Dar kartą. Sere. Malonėkite atskleisti paslapties šydą, kasgi šiais metais užėmė antrą vietą. Antra vieta – Vilniaus rytas. Vilniaus rytas, pažiūrėkime filmuką apie juos. Antrosios vietos nugalėtojai. Second place – Vilniaus rytas. Ačiū, ačiū visiems už palaikymą. Tikrai sunkiai visi ir dirbo, kad būtume čia. Čia turime labai nemalonę situaciją. Faktas, kad su tokia rotacija, kokią turime dabar, nemanome žaisti aukštų tempų, kokią mes norime žaisti. Norėčiau labai padėkoti žaidėjams, kad jie liko susikaupę, lengva buvo palūžti kai kuriuose situacijose, bet jie tikrai išliko profesionalai ir padarė savo darbą taip, kaip reikia. Ačiū fanam, kurie lydėjo viso mūsų sezono metu, visada atvažiuodavo, palaikydavo, tikrai tai mums visiems buvo labai svarbu. Ponai, pasitikite Vilniaus ryto komandą. Tutaj proszę pani. Vilniaus ryto komandai bus įteikti sidabro medaliai už antrąją vietą pelnytą Elk BetSafe LKL čempionate.
Eimantai, tai gal ir... Gal jau tada ir... Pasakyk porą žodžių gražių. Labas vakaras visiems, dėkoju visiems ir žiauriai džiaugiuosi už komandą, stafą. Dėkui visiems, gerą vakarą. Gerai, ačiū labai dar kartą, sidabro medaliai, Rytas Vilnius. Ir dabar beliko išsiaiškinti, lyg ir baigėsi jau tos nominacijos, ne, viena dar turi, dar vieną turim, ponios ir ponai. Pažiūrėkime filmuką apie šių metų kitos nominacijos laureatus. Dėmesio į ekraną. Buvo neatsakingai pažiūrėta į klubo marškinėlius ir viską, apie ką mes esam. Stengsiuosi, kad mūsų vyrai pataptų vėl tokiais pačiais žmonėm, kokie jie buvo praeitais metais. Nelengva Neptūnui pakartoti tą pirmąją sėkmę, tada žalgiriečiai buvo ir mažai motivuoti, galbūt nenusiteikę. Neptūnas antrą kartą šiame sezone nugali Kauno Žalgirio komandą. Kontrolierių žiauriai nepatenkintas, kaip pagauna zuikių važiuojančius klientus. Tai aš žiauriai nepatenkintas, kai kuriais. Nebuvo disciplinos, nebuvo lyderių, kuris galėjo patraukti rungtynes ir gavosi toks nepalankus rezultatas. It's possible. Šitie vyrai tikrai palieka širdį aikštelį, jie ištraukia tas rungtynės. Reikia suprasti, kad kiekvienas rungtynė žaidžiant kaip finalą paskutinius 2 mėnesius tu gali išlošti tik tai su žaidėjais, su labai dideliu charakteriu ir sakau tą nuoširdžią. Komanda kovojo iki paskutinio momento, kad eiti iki Final Four kažko, mums galbūt pritrūko kažko. Kipsim į darbus kovoje dėl Lietuvos krepšinio lygos titulo, kuris mums yra svarbiausias. Parodėm savo tikrai veidą ir tikrai man kaip treneriui buvo žiauriai malonu būti prie tos šoninės linijos, nes komanda žaidė kosminį krepšinį. Čempionai, The Champions, Kauno Žalgiris. Ir ponios ir ponai, įteikti BetSafe LKL čempionų žiedų, aš kviečiu Lietuvos Respublikos ministrą pirmininką Saulių Skvernelį, Kauno miesto merą Visvaldą Matijošaitį ir Lietuvos krepšinio lygos prezidentą Remigijų Milašių. Ačiū labai, aha. Tai gal pradėkime tada nuo Žalgirio fanų?
Užuojauta jums. Ačiū. Tai matyt vienas iš nedaugelio gyvenimo atvejų, kada pokyčių nebuvimas ir stabilumas džiugina. Kauno Žalgiris. Ponios ir ponai, pasitikite į sceną lipančią Kauno Žalgirio komandą! Tai jau pusę penkių. Sveikinu. Aš užmigti negaliu. Jei rytoj mes laimėsim, aš visus vaišinu. Ar bare aš sėdėsiu, ar prie teliko gulėsiu. Ar tribūnose aš klyksiu, bet saviškių nepaliksiu, nepaliksiu niekada. Tik nesakyk, kad taip nebūna, prisijaukinti galime. Taurė čempiono, bet pats sezonas nėra lengvas. Aš tikrai sveikinu visus jus, jūsų šeimos narius, nes be jų palaikymo, be jų paramos nebūtų tų pergalių. Džiaugiuosi eiliniu puikiu sezonu. Noriu palinkėti, kad nesustotumėte, žiūrėtumėte į priekį visiems jums, visiems Žalgirio sirgaliams, visiems krepšinio gerbėjams. Noriu taip pat pasveikinti Rytą, palinkėti, kad žengtų labai svarbų žingsnį ir kitais metais mes turėtume antrą komandą Eurolygoje. Ir aišku, Klaipėdos Neptūną, visi trys prizininkai, esate šaunuoliai, jūs mūsų krepšinio pasididžiavimas. O man didelė garbė, Pauliau,
eiliniai. Dar kartą noriu pasveikinti savo komandą tikrai su neįliniu galbūt, neįliniu titulu. Tikrai jie mes esam šaunoliai. Noriu padėkoti organizacijai, noriu padėkoti treneriui, štabui, noriu padėkoti už didžiulę pagalbą Kauno merui ir premjerui ir be abejo visiems kitiem, kurie be galo padeda Žalgiriui, jį myli ir mes eina vieną kryptimą. Ačiū. Ponios ir ponai, BetSafe LKL čempionai Kauno Žalgiris! Norėtume dar kartą padėkoti visiems susirinkusiems į šią apdovanojimų ceremoniją. Norėtume palinkėti Kauno Žalgiriui per labai nenusiaubti mūsų mylimos sostinės. Ir ačiū Jums labai visiems už fantastišką sezoną. Pasimatysime kitame. Dėkui labai ir sveikinimai čempionams.